Sveiki gyvi. Kovo pradžioje mes vykstame į humanitarinę misiją Filipinuose. Ir aš norėčiau trumpai pakalbėti apie savanorystę. Dažnai susiduriu su požiūriu, kuris visiškai netitinka mano įsitikinimu ir įsivaizdavimu, kas yra savanorystė. Man labiau priimtinas vakarietiškas požiūris į savanoriškąją veiklą, vakarietiškas Europos valstybėse egzistuojantis ar Amerikoje. Krikščioniškose organizacijoje taip pat susidurėm su savanorystė. Taigi, mano įsitikinimu, savanorystė yra tokia veikla, kai mes dirbame, užsidirbame savo šeimai, tiek, kiek mums reikia. Ne per daug, nesiekiam prabangos, bet patenkinam esminius svarbiausius savo šeimos poreikius. Ir tuo pat metu mes atsigrėžėme į labiau skurstančių žmonės, sunkiau gyvenančių žmonės savo aplinkoj. Mes galime pripažinti, kad tam tikra sėkmė gyvenimas mus palepino ir mes turime tam tikrą sėkmę savo gyvenime. Dievas mums padėjo ir dėl to mes pasiekėm tam tikrą sėkmę. Tam tikrą prasme mes esame skolingi tiems, kuriems netaip pasisekė gyvenime. Iš čia kyla noras padėti jiems ir tai yra tikroji savanorystės prigimtis. Kai mes padedam kitiems žmonėms, ne siekdami sau tam tikros naudos, kad į gyvenimo aprašymą pasirašytume, kad aš buvau ten ir ten, padariau tą ir tą, dalyvavau su tokia organizacija, ne tam, kad pagerinčiau savo savivertę, pakelčiau ją aukščiau, ne tam, kad pasakyčiau, čia buvau toje valstybėje, dariau tą dalyką, esu buvęs, įgyjau tam tikrą socialinį kapitalą. Ne, tikroji savanorystės prigimtis yra eiti, padėti, iš širdies padėti žmonėms, kuriems aš galiu padėti. Padėti tiems, kuriems nesiseka. Štai kodėl mes vykstame į Filipinus. Aš tikiuosi, aš viliuosi, aš norėčiau, kad toksai būtų mano širdies motyvas. Kodėl mes vykstame į Filipinus. Padėti ten esantiems žmonėms, prisiliesti prie jų skurdo. Atnešti džiaugsmą jiems, atnešti pamokymą jiems, atnešti paguodą, atnešti medicininę pagalbą tiems žmonėms. Todėl mes vykstame į Filipinus. Jei norite mus paremti, galite aukoti, galite prisidėti prie priemonių, kurios reikalingos tame darbe ir toje misijoje. Galite palaikyti mus malda. Kviečiame, paremkite mus.